Sveikas, Audriu. Sveikas, Algi. Sveiki visi. Ačiū, kad remiat. Pradedam mūsų epizodą ir daugiausia turbūt apie Haimarsus kalbėsim, spėjau, ne? Na, tai čia, jeigu mes kalbam apie tai, kas dedasi fronte, tai iškart pasakau, kad kas nestebėjo per daug padėti, kad jokių esminių įvykių fronto linijoje nėra. Rusai kiek galėjo išsisėmė po mūšio dėl Lisičiansko ir Severodonecko, jie tenai dar kurį laiką gan krūvinai daužėsi į Bielahorivką, tą pačią legendinę. Paskui jie pasirosom keliom dienom prarado krūvą tankų visiškai idiotiškoje atakoje tenai prie... Virš kopos prarado tankus. Keliose vietos. Vienu metu 9 tankus, o paskui tankų ir šarvuotos technikų ir BMP-škių krūva irgi virš, apie 10 vienetų. Šitoj, Jėzau, kaip... Kur šventas žodis toksai vadinime yra. Svetogirsk. Jo, prie Svetogirsko. Tai ten apylinkėse jo. Šias mes yra, tu vadinamojo Iziumo kryptis. Tai yra, ir tai rodo kelis dalykus. Sakau, pirmiausia, rusai yra išsisėmę visiškai. Tai, kad jie sugebėjo stumti ukrainiečius iš tos kišenės, tai jie, tik todėl, kad jie nesutelkė praktiškai viską, ką jie galėjo sutelkti. Tiek, ten mažiausiai 3 brigados artilerijos buvo suvestos, kurios rėmė tiesiogiai polimą. Ten buvo sutelkta ir tie vadinamieji Lugansko ir Donecko savanorių korpusai. Ten buvo sutelkta ir Wagneris. Ir tapsime, viską, ką jie turėjo normalaus kovingo, jie viską paleido į mūšį. Ir kadangi jiems tas dalykas vis tiek pakankamai brangiai kainavo, tiek žmonių gyvybėmis, tiek svarbiausia labai daug artilerijos šaudmenų buvo išleista. Ir skaičiuojama, kad vieną dieną polimo artilerinio rusam kainuodavo apie 60 tūkstančius artilerijos sviedinių. Nu, aišku, čia įskaitant gradus ir visus kitus, bet tai yra kosminis skaičius. Ir dabar tiesiog pirmas dalykas turi duoti savo pajėgoms pailsėti, kas yra nu, natūralu šiaip jau. Kita vertus, jie turi pabandyti papildyti savo šaudmenų atsargas. Ir va čia ukrainiečiai jiems... Čia prasideda įdomybės. Jo, kažkai įdomybės. Nu, tai yra puikiai suprantamas dalykas, kad daug ukrainiečiai gavo pakankamai apčiupam kiekį Haimarsų, kuris galima šaudyti per 80 km. Maždaug ten labai priklauso nuo oro sąlygų ir kitų dalykų, bet tarp 80 ir 90 km kartais galima arti 100 netgi iššaudyti. Rimtai čia su tais, kurie šaudo 70? O je, tai 70 yra minimumas. Ok. Tai yra, nesakau, artilerijos šūvis labai priklauso nuo tokių dalykų. Nuo visko, jo. Oro šiluma, oro drėgnumas, vėjas, tai yra, ir jeigu tu, pavyzdžiui, turi gerą šiltą užtaisą, vėjas palankus, tai tu gali drąsiai primest kokius porą kilometrų, žinai, na savo šūvio nuotolio. Tai čia aš turiu apie paprastą artilerijos pabūklą. O kaip tokias raketas kalbam, tai jie ir daugiau prisimeta. Nes yra toksai, jisai dabar Kyjeve gyvena, italas, o keista tokia vokiška pavardė kažkodėl, tai jisai prieš tai tarnavęs Italijos kariuomenė artileristas ir beje būtent tarnavęs ant Haimarsų ir visų šitų dalykų. Vis kartais jisai paima pakomentuoja grinai iš savo asmenės patirties. Okay. Jisai rašo, sako, žinia, kad tako, lentelėse ten 84, bet sako, būdavo ir 100 nušaudavo. Taip, kad čia iš lempo sugalvota. Tai štai, mes dabar matom pastarųjų vat, grinai 2 dienų, tai yra nakties iš šeštadienio į sekmadienį ir penktadienio žemėlapį Donecko srityje, vat, kur buvo smūgiai padaryti. Tai yra pats Doneckas, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 smūgiai vien per pusantros paros. Ir tai... Kai kurie, pačiam Donetskai, kai kurie, tarkim, kokia Čistekova, Šachtarskas, tada jie gan toli nuo kontakto linijos ir visur daugybiniai sprogimai. Ta prasme, čia visa tai, kas yra fiksuota, grinai vien vaizdo įrašais. Ir galima pažiūrėti paskui vat, sekantį žemėlapis, kuris rodo vat, jau per visą fronto liniją. Čia už savaitės maždaug smūgiai, tai gavo ir Volčianskas. Volčianskas gavo pagaliau. Taip, pagaliau gavo ir Volčianskas į geležinkelio mazgą. Aišku, Iziumas gavo ir Iziumas, sako, gavo labai smarkiai.
Vat, nu, jau šitos Donecką mes rodėm, kai buvo. Jie Donecką laiko pagrindiniu hubu savo. O jisai ilgą laiką buvo pagrindinis hubas, dabar matyti nebebus. Okay. Paskui, aišku, Melitopolis, na, Černobajevka, kaip ir priklauso, jie lupa, man atrodo, du kartai į savaitę, žinai, ko gero. Kachovka, kas yra labai svarbu, mes jau kalbėjom čia ankstesnėse laidose, Kachovkos dambą ir šalia jos esančios tiek šaudmenų, Smamunicijos gabas ten yra visai greta. Labai, tokiam ten yra buvęs elevatorius, jis jau anksčiau buvo grūdų elevatorius su labai geru geležinklio privažiavimu. Rusai padarė tenai centrinį amunicijos gabą visam šitam pietiniam sparnui. Nu, at, ir jį gerai skrido ir tenai sproginėjo, kaip žmonės rašo, 4 ar 5 valandas. Na, ką vėlgi patvirtina filmuotos medžiagos. Uh-huh. Taip, kad čia neiš piršto laušim. Antras dalykas, aplink tą Kachovkos, novai Kachovka teisingiau, damba ir elektros stotį stovi, kaip teigiama, labai stipri prieš lėktuvinę gynybą rusų, kas šiaip jau nestebina. Uh-huh. Ir ko gero ir jai kliuvo. Nes šalia amunicijos sandėlių antras pagrindinis taikinys, iš to, bent jau ką teigia ukrainietiški telegram kanalai, tai yra rusų priešlėktuvinė gynyba. Ypatingai būtent Luhanska, Donecka, kadangi kur nusistovėjo fronto linija, rusai susitvarkė tiek su ryšiais, tiek su radioelektroninės kovos priemonėmis, tiek su pastatė normalią šalunuotą oro gynybą. Tai yra pradedant visokiais tenai torais ir panceriais, baigiant S-300, 400-aisiais. Ir labai smarkiai nuleido ant žemės ukrainiečių dronus. Ja, ja, ja. O be dronų artilerija yra kaip be akių, ir todėl išmušinė dabar oro gynybą. Ukrainiečiai yra nemažiau svarbu nei išmušti artilerijos atsargas. O dabar